šaunę. Kasdien pilu Seime. Nors mums kartu smagu. Žinai, aš nepažįstu tų draugų. Bet gal jau užtenka man kasdieną būt girtam. Baisu praver duris, nes ten jau laukia skamarakai trys. Patinka be galo man vairuot visai girtam. Ir tu ant lentų bėg, o jeigu ką mes mašina ir bėg. Gal reikia ryšt, nes socdemai lauk išmes. Ir partijos sūnus turės kaip durnius grįžti į Raseinius. Nu viskas, daugiau nini, metu pirmadienį. Ir ko čia žvengiat